Lietuvos abolicionistų leidinio šimtmetis. Prieš 100 metų, 1922 metų pradžioje, pasirodė 2-mėnesinis Lietuvos abolicionistų draugijos žurnalas Lietuvos abolicionistas. Abolicionizmo idėjos gimė 19 amžiuje Jungtinėse Amerikos valstijose kaip judėjimas dėl vergijos panaikinimo. Europoje šis judėjimas įgyjo kitokį pobūdį. Tapo kova už moterų išsilaisvinimą iš prostitucijos vergijos. Abolicionistų požiūrių prostitucija nelaikytina teisėtų verslu ar normalia profesija. Tai yra smurto prieš moteris forma, kadangi moteris dažniausiai įsitraukia į prostituciją ne savo norų, o dėl nepalankių socialinių aplinkybių. Judėjimo pradininkės Anglės Josephinos Elizabeth Butler pastangomis 1875 metais buvo įkurta Tarptautinė abolicionistų federacija. 1888 metais Didžiojoje Britanijoje, o vėliau ir daugelyje kitų Europos valstybių buvo panaikinta prostitucijos reglamentacija, tai yra prostitucijos įteisinimas įstatymais arba taisyklėmis. Lietuvoje abolicionizmo idėjas jau pasisėmusi Tarptautinėme moterų kongrese, vykusiame 1920 metais Ženevoje, pristatė rašytoja visuomenės veikėja Gabrielė Petkevičaitė Bitė. Jos iniciatyva tais pačiais metais rugsėjo 8 dieną buvo įkurta Lietuvos abolicionistų draugija. Organizacija siekia ugdyti vienodus abiems lytims moralės principus, kovoti su visomis oficialiai legaliomis ištvirkavimo formomis ir pasipelnimu iš jų, išsiaiškinti ir šalinti socialinės prostitucijos priežastis. Lietuvos visuomenė dėja nebuvo pasiruošusi tokioms naujovėms. Iš aktyvisčių šaipėsi, laikė įsišokėlėmis ir nusistovėjusios tvarkos griovėjomis. Kai kurie laikraščiai, pavyzdžiui Lietuva, atsisakydavo skelbti straipsnius abolicionizmo tema. Tik 1935 metais buvo pasiektas svarbiausias draugijos tikslas. Tai yra Lietuvoje panaikinta legali prostitucija, priimtas įstatymas kovos su venerinėmis ligomis. Į baudžiamąjį statutą buvo įtrauktos griežtos bausmės už apkrėtimą venerinėmis ligomis ir už viešųjų namų laikymą. Tačiau pasiektas juridinis laimėjimas mažai pakeitė tikrąją padėtį. Uždraudus viešuosius namus, jie veikė nelegaliai. Pasak Virginijos Jurėninės, Lietuvos abolicionistų draugija buvo viena iš daugelio veiklių tarpukario moterų organizacijų. Įsteigimo metais draugija turėjo 26 skyrius visoje Lietuvoje ir apie 1000 narių. 1921 metais, gruodžio 28-29 dienomis, draugija suorganizavo pirmąjį suvažiavimą. Po metų įstojo į Tarptautinę abolicionistų federaciją, dalyvavo jos suvažiavimuose. Nuo 1925 metų draugija tapo mišri. 40 metais organizacijos veiklą nutraukė sovietų okupacija. 1922 metais Lietuvos abolicionistų draugija išleido 4 žurnalo Lietuvos abolicionistas numerius. Leidinys buvo nedidelis 16 puslapių. Skelbė straipsnius siekiančius paskleisti abolicionistų mintis ir paveikti visuomenę. Viešino 21 metų gruodį vykusio suvažiavimo pranešimų tekstus, supažindino su draugijos skyrių Lietuvoje veikla ir panašių užsienio organizacijų pasiekimais. Žurnalas spausdino Varpo spaustuvė Kaune, leidinį redagavo pedagogė, rašytoja, aktyvi visuomenininkė Antanina Gustaitytė Šalčiuvienė. Bendradarbiavo Gabrielė Petkevičaitė Bitė, mokytoja Jozelėnaitė, gydytojai Vanda Tumėninė, Lazaris Epšteinas, Vincas Tercijonas. Norėčiau pacituoti Gabrielės Petkevičaitės Bitės referato reglamentacijos reikšmė, skaityto draugijos suvažiavime ir publikuoto pirmajame Lietuvos abolicionistų numeryje ištrauką. Reglamentacijos reikšmė. Kol moteris nebuvo sulygintos balsavimo teisėmis su vyrais, tol kiekviena kova su moterims teikiamomis neteisybėmis ir nuoskaudomis buvo itin sunki.
Dabar, kada veik jau viso pasaulio parlamentuose dalyvauja moteris, šitokia kova palengvinta. Jau tuo pačiu palengvinta, kad visuomeniniai susipratusi moteris gali viešai kelti balsą ir atsilikusioms seserims turi progos paaiškinti, jog balsavimo teisių sulyginimas tai dar ne viskas, jog yra dar tokių įstatų, kurie reikalauja būtino pakeitimo kitais. Tokį pakeitimą pasieks veikiau tų šalių moteris, kurios mokės didžiau spiestis į būrius, kur jos eis viena už visas, visos už vieną. Prie skaudžiausių iš dalies ir mūsų šalyje teikiamų moterims neteisybių priklauso ir naudojimas moterų vyrų paleistuvavimo tikslams ir tų nelaimingų aukų prižiūrėjimas, vadinamas reglamentacija, ir uždarimas jų tokiuose namuose, kurios būtinai turi tuo vienu paleistuvavimu verstis. Tokioms moterims išduodami tam tyčia valdžios skiriamųjų gydytojų tam tikri liudijimai, bilietais arba patentais vadinami. Pirkliai irgi gauna iš valdžios bilietus patentus, leidžiančius jiems tai šiokiomis, tai tokiomis prekėmis pirkliauti ir už tokius liudijimus moka valdžiai pinigus. Pirkliai tiekia visuomeniai naudingų ir gyvenimui reikalingų prekių. O moteris moka už savo bilietus savo sveikata, dažnai gyvybę ir dorą. Patiekia gi visuomeniai ištvirkimą ir visą eilę baisiausių ligų, pereinančių iš kartos į kartą. Yra pažiūrų, kad vien moteris išsigimėlės parduoda savo kūną už pinigus. Jeigu ir su tokia nuomonė sutiktume, turime vis dėlto pasiklausti, ar tai žmoniškai jau ir šiaip likimo nuskriausta žmogysta dar į didesnį vargą stumti. Kodėl įstatymas čia tyli, ar gali, kam būti nauda iš tokio nežmoniškumo? Žmonės juk spiečiasi į būrius, į taip vadinamas valstybės, ne tam, kad sveikesnėji ir stipresnėji skaustų silpnesnius. Valstybės pirmas ir vyriausias uždavinys yra savo šalies žmonėms gyvenimą palengvinti, tobulinti, šviesesnį ir turtingesnį padaryti. Jei senose valstybėse ir buvo įsišaknyje daug kenksmingų ir netobulų įstatymų, tai vis dėlto dar tas nepriežastis mūsų naujai besikuriančiai valstybėliai sekti senus atgyventus įpročius. Senovės valstybių tvarkymas buvo vien vyrų rankose. Mūsų valstybei dėti naujus pamatus yra ir mūsų moteris pašauktos. Nors ir nedideliam skaičiuje, bet tuo nenusiminkime. Steigiamajame Seime moterų sulyginamai su vyrais itin mažas būrelis, bet jos turi žinoti, kad kur gins teisybę ir dorą, už jų pečių stovės gyventojų dauguma, susidedanti iš moterų ir iš prakilniausių vyrų. Galiu priminti pirmą čia pat Kaune buvusi didelį moterų suvažiavimą ir tame suvažiavime priimta protestą prieš alkoholį. Neliko tada veik Lietuvoje moters nepasirašiusios po tuo protestu, nebent protestas nebūtų jos pasiekęs. Girtokliavimo klausimo neužmirždamos, nes jame glūdi visų nedorybių, o ypač paleistuvavimo šaknis, to paleistuvavimo, kur šiandien grėsia jau visai mūsų visuomeniai. Šių dienų skaitlinių nežinodama galiu vien pasakyti, kad 1,5 metų atgal, tai yra 1920 metų gegužės mėnesį, pačiame Kaune, karo ligoninėje, iš 400 kareivių, daugiau kaip 100 buvo venerikų. Šimet padėtis tuo atžvelgiu ne tik nepagerėjo, bet dar pablogėjo. Statistika rodo, kad mūsų liaudžiai lygi karo metų Veneros ligos, gaunamos iš paleistuvavimo, buvo veik nežinomos. Karui tačiau pasisekė jau dabar ir mūsų ramų sodžių užkrėsti ištvirkimu ir iš jo kylančiomis ligomis. Toliau autorė pateikė istorinę aptariamos problemos apžvalgą ir aptarė moterų išnaudojimo padėtį įvairiose pasaulio valstybėse. Ir pabaigoje autorė rezumuoja. Tų visų čia pateiktų žinių užtenka turbūt, kad mes suprastumėm. Pirma, jokiai nebūtų viešųjų namų, tai gyvųjų prekių pirkliai neturėtų kam moterų gaudyti ir pardavinėti. Ir būtų užkirstas kelias tai civilizuoto pasaulio gėdai, prekiavimui vergėmis. Antra, nebūtų lengvai prieinamų ir savo
pažadėjimų sveikatą apsaugoti viliojančių viešųjų namų, nebūtų nei tiek pagundos visuomeniai ir šiaip silpnaus valios vyrams. Trečia, moterų garbė nebūtų šitaip mindžiojama, kaip lygi šiol, ir moteris nebūtų į purvą traukiamos visokiais įmanomais būdais ir įrankiais. Ketvirta, visuomenė, ypač miestai, neturėdami nuolat paakiui baisiausių pagundų, pasikeltų doros ir sveikatos atžvilgių ir neneštų į sodžių visokių ligų ir supūvusių papročių. Parengė ir skaitė Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos retų spaudinių skyriaus senosios periodikos sektoriaus vyresnioji bibliografė Jolanta Stasytė Berniūnienė.